Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai V. Ir jūs, ponia V, norite sužinoti kortų patarimą dėl darbų, ką daryti, kaip išbristi iš juodo periodo, klausėte dėl asmeninio gyvenimo, kas jums kenkia. Taigi pažiūrėsim, ar nėra kokio nors negatyvo jums. Taip pat dėl gerbėjų, dėl visko, dėl ko jūs teiravotės, atkreipsiu dėmesį. Tik prieš pradedant paimsiu tamsiasias Lenormand kortas ir pažiūrėsiu dėl nužiūrėjimų, negatyvių įtakų, ar jūs tokią turit ar neturit. Dėsim 9 kortas ir susidarys vaizdas, ar jūs turit negatyvę įtaką. Taigi, krenta moteris, jūs pati, per vidurį giminė, medis, šalia gyvatė, nelabai maloni korta. Žinot, nėra tokių labai ryškių negatyvių kortų, kurios rodytų labai ryškų negatyvą. Bet žinot, gali būti per giminės liniją, nes yra gandras medis ir čia pat gyvatė. Ir gali būti susijęs su jumis pačia. Su jumis pačia. Tame kampe sekimas šuns korta, tai yra lyg jūs sektumėt toliau, testumėt kaip giminės negatyvą perneštumėt. Tai jums būtų visai neblogai bent jau jį atkirsti, kad tas negatyvas toliau nekeliautų į giminę. Nes vat per vidurį giminės medis jisai rodo tiesiog iš kartos į kartą. Tai vat šitam reikėtų užkirsti kelią. Bet čia nėra nei kryžiaus korto, nei karsto, nei dalgio, yra dar tokių aštresnių kortų, kurios parodo labai jau stiprų negatyvą. Bet čia toks yra iš kartos į kartą. Jį reikėtų truputėlį bent sumenkinti, arba būtų gerai, kad jau į kitą kartą šitas negatyvas nebepersikeltų ten jūsų vaikams, anūkams ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar aš pažiūrėsiu, ar jūsų giminiai, arba vyro giminiai, ar buvo tas negatyvas kaip nors naikinamas. Ne, rodo laivo kortą, kuri rodo, tolius plitimą. Taip, netikėtumai, dalgis, mėnulis. Rodo, kad reikėtų. Dalgis su mėnuliu, tai yra mėnulis magiška korta, dalgis reikia kirsti, nukirsti reikėtų. Ir dar patikrinsiu, ar nukirtus, atlikus kokį nors ritualinę apeigą, ar tai būtų sunaikinta. Rodo širdies reikalus, per širdį toj vyriška energija ir mėnulis. Žinot, reikėtų kažkokio tai matyti ritualo, kuris yra susijęs su vyriška giminė. Vienas ritualas būtų su jūsų giminė, o vienas rodo per vyrišką giminę. Nes, žiūrėkit, čia rodo saulę ir mėnulį ir širdį. Tai va, saulė yra vyriška, tėviška energija, mėnulis yra moteriška, motiniška energija. Tai reikėtų arba vieną ritualą daryti ir vyriškai giminiai, ir moteriškai atšakai. Ir tėvo, ir motinos, ir savo, ir vyro. Va šitaip, ne vienos giminės, o dviejų giminių. Arba du ritualai, dvi apsaugos, dvi kaip iš kažkokios apeigos, arba sujungti abi giminės į vieną. O kitaip tada rodo, tada vis tiek tas negatyvas bus gajus, jeigu jūs tik vienos giminės atšakas sutvarkysit. Tai va tą turėkit omenyje. Tad reikia dviems giminėms, kad nebepersiduotų jūsų vaikams. Taip, toliau pradedam žiūrėti jūsų
kasdienius, kasdieninius klausimus, kasdieninius reikalus. Kol nepamiršau jūsų savo gerbėjų, kurio gimimo datą nurodėte pagal stichijas, esate vidutinio suderinamumo per viduriuko, nei gerai, nei blogai. Tai kadangi apie jį pasakiau, tai ir pažiūrėsiu bendrai, ar su šituo gerbėju jums kas nors čia pavyks. Aha, jisai kažkiek manipuliuoja mago korta, mėnulis. Oi, ir dar paslaptis, dvi mago kortos ir dar mėnulis, kaip trys magiškos kortos. Iš karto rodo, kaip kokia magija, kaip manipuliacija, paslaptis. Žodžiu, šituo gerbėju nepasitikėkite, nereikia. Bendrauti kortos neuždraudžia, tačiau jos sako, nepasitikėkite ir neleiskite, kad jis jumis manipuliuotų savo naudai. Nes jo galvoje va tokie dalykai. Gal jis dar slepia kažką, gali turėti dar kokią nors moterį, jūs galite būti ne vienintelė, jis kalbina kažkokias dar damas. Jo pojūčiai. Ir vėl, nesažiningi dalykai, jisai rodo, kad ai, pabūsiu truputėlį ir paskui išeisiu nuo tų santykių. Jisai nesiruošia su jumis kurti rimtų santykių, tai va dėl to irgi būkit atidį, atsargi. Nedėkit dušos į šitą gerbėją. Planai? Jokių neturi planų, mirties korta net krenta. Ir dvi eilės rodo, kad jisai žada, nu, nesiruošia ilgalaikiam santykiam su jumis, visiškai. Jūs pažiūrėsim pusę. O jūs tokia, vat, mėla, krenta tokia tradicinė santokinė korta. Gal dar taip įsigailėte šeiminio gyvenimo. Va, jums kažkokie laisvas gyvenimas, uliavojimas, liktai ir būtų nesuderinamas. Jūs visai taip palaidai, kaip ir nenorit tokių neaiškių visiškai santykių, ką jums daryti. Nu, laukti, pasirinksite ateityje, pasirinksite dar kažkokių tai pasiūlymų, naujų pažinčių ieškoti, rodo pasirinkimus. Sulauksite dar kažkokių tai vyriškių, kurie parodys dėmesį, su kuriais galėsit bendrauti. Neskubėti išsirinkti, kortos rodo. Šito gerbėjo, kuris konkrečiai, nereikia konkrečiai rinktis kaip vienintelio. Ieškokit daugiau, susirašinėkit su daugiau į pasimatymus, eikit į kontaktą, eikit su daugiau vyriškių ir pasirinksit, kuris širdžiai mielas, kuris pastangų daugiau deda į santykius, su kuriuo galbūt įdomiau, naudingiau, smagiau, atsipalaidavimas geresnis, pasikalbėti galite, jaučiatės geriau ir taip toliau. Kadangi asmeninio gyvenimo temą pradėjome, tai dabar aš dar pažiūrėsiu, jūs klausėte tokio klausimą, ar nugyvensiu vieną likusį gyvenimą. Kodėlgi? Rodo kažkokią tai šeimą. Dabar ar tai yra jūsų šeima, ar tai yra jūsų vaikų kažkokia šeima, ar tai jūs dar bent... Kodėl? Rodo kažkokią tai... Permainas rodo, kad jūs galėsite, būsite ir ne viena, ir būsite su kažkuo. Ir po to viena būsite. Matyt, gal jūs dar ne su vienu žmogum, jeigu va jūs eisite į pažintis, nes likimo ratas. Likimo ratas rodo permainas. Tai su kažko būsite, tai ne, tai būsite, tai ne. Ir čia dar vienas pasaulio ratas. Du ratai. Ir čia, ne, kortos nerodo, kad jūs būsite vieniša. Va, mirties korta, transformacija. Va, dvi kortos kaip ir pabaiga. Žodžiu, ir vėl gera korta. Žodžiu, kortos nerodo vienareikšmiškai. Jūs, jeigu norėsite, būsite ne viena, bet kortos nerodo pastovaus partnerio. Tai gali būti permainingas dar jūsų gyvenimas. Va, pabūsit dabar po vyro netekties, pabūsit viena. Paskui susipažinsit ar labiau giliau pabendrausit su kažkokiu vyriškiu. Vėl santykiai gali nutrūkti. Vėl pabūsit viena. Vėl su kažko susipažinsit. Gal daugiau laiko leisit kartu, gal kieno nors namuose būsite jūs ar jūs, ir vėl paskui galbūt tie santykiai išsisems ir vėl būsit viena. O taip ir suksis. Tai viena, tai ne viena, tai viena, tai ne viena. Atsivaradot, permainingas momentas. Bet vienareikšmiškai atsakyti, kad jūs taip ir liksit visą gyvenimą vieną, negalima. Bet ir tokios situacijos nesusidarys, kol kas kortas rodo, kad jūs vat, sutiktumėt vat, tą vyriškį, kuri dėk per širdies ir dabar jau ilgalaikiai rimti santykiai, kurio galėtumėt pasitikėti, kartu gyventumėt už rankų su kitsikybe, nueitumėt likusį gyvenimo ten kelią. Taip irgi nebus. Tai vat kažkas tokio per vidurį.
Negalima pasakyti, kad viena, bet negalima pasakyti, kad čia jau toks rimtas bus šeimininis kažkoks gyvenimas su vienu partneriu. Irgi taip nebus. Tai aš manau, jūs supratote. Aš stengiausi išaiškinti, ką kortos jums parodė tuo klausimu. Tai va, bus visai. Permainingai bus. Dabar pažiūrėsime per šios metus. Kortas maždaug žiūriu, ne tokiam jau ilgam laikotarpiui, metam, dviem, trim maksimum į priekį. Pažiūrėkime dabar, kokias galimybės jums susipažinti su vyriškiais. Pavyzdžiui, per šios metus yra galimybė susipažinti su vyriškiais. Na, žiūrėkit, vėl rodo manipuliatorius, senas pažintis, va tas pats gerbėjas sukinėsis. Yra krenta imperatorius, gali būti pažintis, tačiau gali būti kažkokios senos nuoskautos. Gali būti nebaigti santykiai pas vyriškį iš praeities. Galite įkliūti kažkokias, tai pusiau suprantate, tokias kaip intrigas. Ir santykiai gali šiais metais kaip ir prasidėję, taip ir pasibaigti. O čia jau rodo senas pažintis, kur manipuliatorius. Va šitas jūsų gerbėjas. Su juo santykiai šiais metais irgi gali nutrūkti, nes rodo toliau duobę. Arba ateis į aklavietę, kad pamatysite, kad su juo ten jums netinka, nepatinka, nepakeliui ar dar kažkaip. Po metų, antraisiais metais, va išlenda vyriškis antrais metais, bet jūsų santykiai labiau tokie gudravimas, kaip meilužių santykiai, kaip paslėpti santykiai. Žodžiu, nebūk... Po metų, čia žiūriu vienais metais, antrais ir trečiais metais pažiūrėsiu. Antrais metais irgi galima maloni pažintis, galimas gražus bendravimas, bet pasitikėti irgi nereikia ir galvoti, kad su šito vyriškiu būsite visą laiką irgi nereikia. Rodo absoliučiai tokius visiškai neplanuojamus ateičiai santykius ir daug gali būti iliuzijų, taip kad neprisigalvokite kitais metais arba ten metų galą sutikusi kažkokį kitą vyriškį, kad čia bus jau kažinkas arba bus taip, kaip jisai sako. Nu, nei pusė maždaug taip nebus, kaip jisai sako. Irgi yra paslaptis, neaiškumai, problematiškų momentų. Ir paskui rodo, kad tam tikra pauzė ir nusiminimas. Santykiai vėlgi gali išsisemti ir nurimti su žmogumis, kurį sutiksite antraisiais metais, skaičiuojant nuo dabar. Dabar pažiūrėsime dar trečiaisiais metais. Po šito žmogaus sutikimo jums atrodys, kad daugiau nenoriu. Daugiau nenoriu, bet pasiūlymų bus. Lyg jūs nepriimsite pasiūlymų. Paskui mėginsite pati gudrauti arba galbūt bendrausite su dviem vyriškiais, mėginsite išsirinkti. Nu, atsiranda vis tiek vyrukas, tačiau šalia velnio korta yra ir aistros, mėginimas jūs suvaldyti. Nu, va taip kaip kortas ir pradžiai sakė, kad jums nereikia galvoti, kad tas vyriškis jūsų sutiktas bus visam laikui. Kiekvienas jūsų sutiktas vyriškis bus tam tikram laikotarpiui. Ir kai santykiai gera nuotaika išsisems, nu, tada ir reikia užbaigti santykius ir nereikia taip labai stresuoti. Nes po to atsiras ir kitas vyriškis, gali atsirasti ir dar vienas. Tai va, galimybės matau, kiekvienais metais matau, kad gali būti. Tik jums reikia negalvoti, kad tai bus va čia kažkas tai tokio rimto ir gilaus. Tiesiog nenorit būti viena, norit bendrauti, to bendravimo bus. Tik žiūrėti į tai reikėtų irgi kaip ir vyrukai, paviršutiniškai, smagiai. Tai va. Toliau žiūrėsiu pagal jūsų pageidavimą jau nuo pradžių. Žiūrėsiu dėl darbo. Jūs klausiate, ką jums daryti, ar eiti kur siūlo darbovietė, galbūt net po reorganizacijos, ar kurti savo kažkokį tai verslą su kolege. Ir pažiūrėsiu vieną variantą ir kitą variantą, kaip kortos mato, ką patarė ir kokius niuansus jos išryškins. Taigi, jeigu jūs einate ten, kur darbovietė siūlo. Toks pojūtis, kad bus kažkokia tai pauzė. Pauzė nuo darbovietės ir jinai ir toliau rodo judėjimą. Bet kur tai yra finansinė? O galbūt jūs būsit priversta. Gal į kokias nemokamas atostogas eiti. O gal...
Gal darbuojate kažkokią tai pauzę padarys, gal bus koks atleidimas ir priėmimas į kitas pareigas, nes rodo va tokį lyg ne, kažkoks tarpas, lyg nedirbimo tarpas, lyg sutarties nutraukimo tarpas ir po to vėl pajudėjimas. Gerai, žiūrėkim. Prieš istoriją kokia. Aha. Gudrus kažkokie tai planai vyks jūsų darbovietėje, perplanavimas ir ne visi liks patenkinti, vieni liks patenkinti ir laimėtojai, kiti liks nepatenkinti ir nuskriaustieji. Dabar ką, kas aišku? Va, saulėta korta vasara. Kažkas vyks vasara darbovietėje labai tokio svarbaus. Kas neaišku. Neaišku, kad gali nusitęsti kažkas neaiškumas būti ir kažkoks tai kaip trūkumas. Toliau, kaip viskas dėlio. Žiūrėkit, mirties korta toliau. Tai reiškia, bus labai didelė transformacija darbe. Labai didelė transformacija. Taip, kaip jūs turėjote savo darbe, taip nebus. Bus visiškai viskas kitaip. Tai priklausys nuo kažkokių tai vadovų. Ir jums reikės kantrybės išlaukti, vėl prisitaikyti, kad sulaukti kažkokių tai vėl rezultatų, ar tai pinigų. Toks jausmas, kad jums tenai pinigų nepadidės, o gali netgi pamažėti. Toliau, žiūrėsim, kaip jūs save matote tenai. Jūs kaip ir norėtumėte jau atsiriboti iš tenai. Jūs jau norėtumėte kaip ir numesti šitą mintį su tuo darbu susijęs, kaip kiti mato jūs. Kiti mato, kad jūs ten sugebate dirbti, kad galite dirbti. Viltis ir baimės. Ir kuom viskas baigsis? Rodo kažkokius tai draugiškus pasiūlymus, bet rodo viskas kažkas pareina kaip seniena iš praeities, kaip antikvaras kažkoks. Po to vėl į kažkokias senas vėžes. Gal ten tie patys darbuotojai, sveikinimai kažkokie, ar tai su pasikeitimais kažkokiais. Bet žiūrėkit, bet jūs nelabai būsit visų tuo patenkinta, neipatingai laiminga. Taip, matau stiprius pokyčius, matau, bet ypatingos laimės nematau pas jūs. Dabar paklausiu taip, ar verta negalvoti nieko, kurti savo ir likti tenai? Ne, jums bus galvos skausmas, vat bus pergyvenimas, nervingumas, nerimas bus. O dabar jau žiūrėsim dėl savo kūrimo. Kažko, nes jūs klausite su kolege, su drauge, su kuo ten jūs galite kažką pradėti galvoti savo. Taip, daryti savo. Ir vėl jums rodo kažkokią pauzę. Jums ir šitam verslo darime rodo pauzę, kad jūs dabar sustoja, jūs čia ir dabar negalite to verslo pradėti. Jūs turite kažkaip tai gudrų planą sudaryti ir po tam tikros pauzės pradėti. Va taip yra. Ko gero, jūs turite dar likti, kiek ten yra pakenčiama likti tame valdiškam darbe, kur jūs labai ilgai išdirbote ir ką ten reorganizuos kažkaip ten mėginti prisitaikyti, bet jau gudriai galvoti, kaip jūs eisite, kaip sakote, kurti savo. Nes kortos nesako ne, bet jos sako, vat reiks irgi kažkokį laikotarpį išlaukti, nes jums neis, negalėsite. Su ko čia yra susiję? Aha, kažkokie tai duobė. Kodėl? Ribojimus kažkokius tai turite. Jums kažko tai trūksta, matyti ribojimai yra, nes jūs sakėt, ar tai patalpų jums reikia, ar kažko tai tokio. Gerai, ką jūs aiškiai suvokite. Oi, kad reiks labai dar daug pakovoti dėl to. Oi, labai daug ir įstaigų reikės iš charizmas, reikės energijos. Ko jūs nematote? Nu, kad šansas yra.
O ne tutūzas krenta, ko nematote, kad tai gali, tai gali būti vienas iš gerų variantų. Kaip jums šeisis? Nu, valdymas, jėga, judėjimas pirmin. Kaip save matote? Jūs mastote, mastote kažkurį tai laiką. Bet kur tas sako, tam reikia laiko. Čia neišeina taip, išeinu iš šito darbo ir pradedu verslą kurti. Toks yra įpojūtis, kad jūs turite dirbti tame darbe, kiek ten išeina, kaip ten gaunasi, bet jau kita koja galvoti dar apie papildomus verslus ir pajamas. Kaip kiti jūs mato? Kiti jūs mato, kad puikiai jūs galite tai daryti, viltis ir baimės, kad sėkmė ir kuom viskas baigsis. Gerai, rodo kažkokį tai kolektyvinį darbą. Ryšių gaudimą, paskui kažkokį pereininimą, sutarčių sudarimą, pasirinkimo variantus. Ar verta? Verta, bet reikia turėti omeny, kad reikės kantrybės ir laiko tam. Tai ne per vieną dieną bus padaryta. Verta. Verta, tačiau reikėtų, kaip sakau, vieną koją tame darbe, o kita jau būt lyg pradėti kažką planuoti kitam. Dabar pažiūrėsiu, ar tai galima įvykdyti tą verslo planą jums šiais metais. Nu, žiūrėkit, rodo finansinių, kažkokių tai reikia resursų. Gali būti pritrūkti kažkokių tai resursų jums. Kažko reikės prašyti, kad kažkas kažką duotų. Va taip yra. Finansinį klausimą išspręsti. Kažką gauti reikės, kažkam kažką duoti reikės. Taip, dabar... Jūs taip paklausėte, kaip išbristi iš juodo laikotarpio. Mes tiesiog pažiūrėkime, aišku, dėl maginių dalykų aš jums pasakiau, kad reikėtų tuo pasirūpinti. Ir toliau, kaip išbristi iš juodo laikotarpio, tiksliau aš paklausiu, ne kaip išbristi, o kada jisai pasibaigs arba prie kokių aplinkybių. Gerai, prie kokių aplinkybių jis galėtų pasibaigti. Vėl šeima. Jums labai dažnai šeimos korta krenta. Labai dažnai. Tai jūsų šeima, ar tai jūsų tėvai, ar tai apskritai jūsų šeima. Ir Lenormand vienosim kortom labai matyt, giminės medis krenta. Ir čia krenta 10 taurių pastoviai, vat jūsų šeima. Tai yra kažkoks tai matyt susijęs ryšys turi su šeima. Ir ta magija su šeima, ir dabar matyt kažkokie tai sunkumai su šeima. Gal vat tie... Jūsų pagyvenę tėvai vis dėlto lyguoti, reikia jiems laiko. Prie kokio aplinkybių baigsis jonas periodas? Aš manau, kad dar daugiau kaip pusę metų ta juoda perioda galima skaityti, kad jisai tęsis. O kas paskui įvyks? O paskui įvyks kažkokie mainai. Kažkam kažką duosit arba kažką gausit. Bet kol kas tai yra paslapty. Paslapties kortą uždengia. Tai matyt, sužinosite vėliau. Toliau pažiūrėsime, kada tas juodas periodas pasibaigs. Šiemet gali būti visai iš šių metų galo, nes rodo jau nukirsta bus juodas periodas. Antrieji metai jau yra geriau augimas, tačiau tai gali rodyti ir jūsų mamą. Aha, vyresnį žmogų jūsų mamą gali irgi rodyti. Ir sveikatos problemas bei pagalba. Taip, tretieji metai. Rodo kažkokį sandėrį su vyriškiu. Taip, vis dėlto turėkit omenyti, kad dar kažkiek tai daugiau kaip pusę metų sunkumas tęsis kažkoks dar visokie reikalai, kol susistovės. Kada visiškai galite laikyti, kad gerai viskas eisis? Riteris. Visiškai gali smarkiai geriau eitis arba visiškai situacija pasikeitusi būti maždaug po... Nu, aš nemanau, kad po 3 mėnesių, čia greičiausiai bus 3 metai.
po 3 metų kažkur. Kaip jūs jausitės po 3 metų? Po 3 metų turėtumėt jaustis gerai, tam tikrą prasme. Kodėl? Nes jūs turėsit pasirinkimo kažkokių variantų daugiau, bus daugiau kažkokio tai stabilumo. Ir rodo kažkokią pastogę, patalpas, laviravimą, greitus įvykius ir kažkieno tai pabaiga. Kažkas tai pasibaigs ir vėl kortą uždaro. Dabar nenori pasakyti. Matyt, nereikia kol kas tos informacijos jums žinoti. Taip, toliau. Tai va, atsakymai yra, kaip išbristi iš juodo laikotarpio. Tai reikia su gimine kažkokį tai karminį kelią praeiti. Kažkaip tai nuo maginių tų įtakų, prakeiksmų ir negatyvo atsiriboti nuo abiejų giminių. O toliau žiūrėsiu dabar asmeninį jūsų asmeninį jūsų pojūtį, kai jūs sakote, kad jums daug metų kažkas jums trukdo ir kenkia. Tai gali, aišku, būti susiję su tuo, ką pasakė pirmosios kortos, bet aš dar kartą žiūriu. Ir vėl kažkokia tai duobė. Ir dar mirties korta. Matot, širdis kartuosi. Ten juodosiose Lenormand kortose irgi žiūrėjom širdis. Čia kaip ir dvi mirties kortos būtų. Tai vis dėlto gali būti susiję vėl su giminės kažkokia tai linija gilia. Moters energija. Ir vėl paslaptis uždaro kažkokią maginę. Nes va šitą kortą irgi. Vat uždarinėja, kaip lyg norėtų nuslėpti. Dabar taip, ar jums reikia, ar jums va tai, kas trukdo daug metų ir kas pareina iš abiejų giminių linijų ir susilieja ir sustiprėja tą neigiamą maginę įtaką. Ar jūs, jeigu atsikratytumėt kokiu nors apsaugą ritualiniais momentais pagerėtų, ne visai būtų dar suvaržymai. Ką jums dar reiktų padaryti, kad nukirst? Reikėtų du momentus daryti kažkokius kokius. Jūs reikia iš kažkur išeiti ir kur išeiti. Vėl protėvių tradicijas. Ir užbaigti kažkokį ratą. Iš kur jums reikia išeiti? Va, vėl šeima. Jums reikia išeiti iš kažkokių tai šeimos karminių ratų. Čia yra žvaigždės kaip astrologinė korta. Ai, tiek praeitis, tiek ateitis. Ir tada atsivers kažkokie, suprantat, pagalbos ir mainų srautai. O tos vat kortos jums dažnai krenta. Tai jums reikia kaip dvigubą tokį padaryti, kaip pirmiausia, kaip negatyvų pašalinimą iš dviejų giminių linijų ir po to dar apsaugą uždėti ateičiai. Kaip vilti, kad po to jau viskas bus gerai. Plus dar yra susiję su jūsų šeima, ar tai su tėvais dar susiję. Nu, galvos skausmas, aišku, čia toks jau dar ir praktinis dalykas prisideda. Sunkumas, o čia vat išėjimas. Reikia laukti ir išbūti tą karminį momentą, kol, reiškia, na, kiek jums dar teks tos karmos prižiūrėti tėvus. Po to, kaip be būtų skaudu sakyti, po to bus ramiau. Po to dar bus teisminiai visokie reikalai, gal palikimai, dar kažkokie tokie, dvi teisminės kortos. Ir toliau rodo kitokį naują gyvenimą. Tai va, jums reikia tai, kas jums skirta, išbūti, kas skirta.
rūpintis tėvais. Dar kartą sako, kad to sunkumo praktinio bus. Bus ir jį jums reikia ištempti, o po to jau atsiranda laikotarpis kitoks, su mažiau naštos ir įtampos. Toliau žiūrėsiu dar jums, noriu pažiūrėti, žinot, visą astrologinį ratą, nes jums taip įdomiai kortos dėliojasi, dar su visokiais permainom, trikdžiais ir sunkumais, tai pagerėjimu, tai sunkumais. Pažiūrėsiu apskritai jums metų ratą. Jūs pati kokie šiais metais būsite. Va. Rodo angelas sarga medicininė korta. Jūs būsite ir gydytojas, ir trūkumas jums bus, ir laiko trūks, ir gal ir pinigų trūks, ir poilsio trūks, ir pačiai gal gydytis reikės, ir kitus prižiūrėti. Va tokia korta. Medicininė korta. Jūs turėsite šiais metais būti kaip angelas sargas. Gal tėvams, gal dar kažkam. Ir jausis, kad jums kažko trūksta. Ar jeigu, ar energijos, ar pinigų, ar dar kažko. Toliau jūsų finansai. Mago korta. Svarbiausia, neleiskit, kad kas nors jumis manipuliuotų. Ir korta sako, jūs viską galite. Bet to čia korta yra, imkitės į rankas ir darykit. Jūs galit. Jūs galit netgi daugiau, negu įsivaizduojat. Nieko nebijokit, darykit, eikit pirmin. Dabar trumpos kelionės informacija, kur... Aha, lakstysit dar šiais metais. Tai ten, pas tėvus, tai darbus, tai ten. Va tokia, suprantat, kai voverė rate, dar lakstysit, todėl gal ir bus toks, nu, kitą kartą ir energijos trūkumas ir taip toliau. Toliau, nekilnojamas turtas, tradicijos šaknis, pakibimas. Su turtu pakibimas, su įsipareigojimais pakibimas, su namais toks... Kaip pakabintas, jis nei pirmin, nei atgal, žodžiu, nei ten, toks kaip įkalinta. Ir vis stebėsit situaciją, būsit kaip įkalinta, negalėsit ramiai pabūti nei ten, nei taip. Toliau romantiški santykiai ir meilė, gera korta. Kaip ir kortos įrodė, jos ir pakartoja, kad visai galimas dalykas ir pasimatymai, ir šventės, ir kažkur galit nueiti su kokiais nors vyrukais, jeigu tik pati norėsite su jais susipažinti. Toliau jūsų sveikata pačios. Žinot, kortos rodo, kad jūs galite išsaugoti sveikatą. Gal tai padės ir tos kokias nors apsaugas įsigykite nuo kažkokių tai negatyvių įtakų. Ir be to čia yra kelionės ir judėjimo korta. Žiūrėkit, kai judat, kur judat, ką darot, kur lipat, kur skubat. Ar galimos dar kažkokios tai traumos? Korta irgi gera. Jeigu jūs save prisižiūrėsit, korta sako, kad galite išvengti, kaip sakote, kažkokių keistų traumų. Bet rodo judėjimą ir mamos kortą. Jeigu judėsite pas tėvus, arba nu, ten tėvus prižiūrėsite, kažką pagelbėsite, nu irgi save pasaugokit ir savo nugarą, ir kelionį atsargi būkit, ir lipant laiptais, ir kažkur ten įmant lipant, nu, žodžiu, būkit atidi. Nes yra įspėjimas judant pas tėvus arba pas tėvus judant. Jeigu atmetus tėvus, kortos nerodo problematiškumo sveikatoje. Tai va, nebent tai gali palaukit dar vienas momentas. Ir vėl judėjimas, svarbiausia judėjimą. Saugokit judėjimą, motoriką. Kai judate, saugokite. Toliau... Sutartis kokios nors, kaip čia... senos schemos, senos sutartis. Kokias sutartis iki šiol turėjote, kažką vykdyti turėjote, tokias ir turėsite. Nu, bet kokios sutartis mūsų gyvenime, susitarimai, gali būti kasdienės sutartis, darbo sutartis, ten elektros sutartis, dar kažkokios įprastos, rodo įprastas. Toliau... transformacija, paveldėjimas, va tokia ekstremalių situacijų vieta. Pagalba sveikata, pagalba kažkam reikės, vat ekstremalios situacijos, kad jums reikės labai daug pagalbos. Jūs nu, čia nepaslaptis, jūs ir teikiate savo tėvam pagalbą, tai dar šiais metais vat tokia pagalba tėvams bus reikalinga. Net ir finansinė gali būti reikalinga. Taip. Ne tik tėvams, galbūt dar ir vaikams. Toliau žiūrėsime
dvasinės vertybės. Kažkoks tai jums šansas. Žinot, atrodo, kad jums šansas bus iš aukščiau. Lyg kažkur tai jums pasiseks. Bus sėkmė, lyg atrodo, va, pačios aukštesnės jėgos jums padeda. Tai va, čia labai gera korta. Toliau jūsų ilgalaikiai tikslai, karjera, profesija. Jums reikės kažko tai saugotis. Nu, mes jau tai ir aptarėm, kad čia visokių bus pasikeitimų darbe. Jūs būsite savotiškai tokioj, nu, žinote, kaip šaltajam kare, nežinosi, iš kur čia kas, kokia naujiena išlys. Va tai bus. Nemanau, kad čia kažkokia karjera jums pasidarys ar kas, bet pažiūrėkime dar biznio planas. Nu, biznio planas reikia kažkaip tai sprendimą padaryti, rodo. Tai nėra greitas veiksmas vėl, reikia gudrių sprendimų. Dar kartą tikrinam dabar jūsų socialinę aplinką, socialinę terpę. Rado kažkokią tai moterį. Moterį, draugė, giminaitė, kažką jums įtaką darys. Bendrausite daug galbūt su ta moterimi. Finansinė moteris, gal dėl finansų, gal ta pati kolegė, su kuria aptarinėsite kažkokius tai galimybės verslui. Ir paskutinę vietą žiūrėsiu dabar jums. Pažiūrėsiu jums dar va čia jūsų, kas riboja karminę vietą. Valdymas, kur ta nėra prasta tuoj. Pirmiausia, tai gali būti jūsų buvęs vyras, tai gali rodyti, kad jūs dar tebe galvojate ir jūs riboja naujiems santykiams. Toliau, tai gali būti kažkokie tai vadovai, kurie riboja jums gyvenimą ir neleidžia. Ir jums neramu yra dėl kažkokių tai grėsinčių transformacijų, pasikeitimų, nes mirties korta, jinai pranašauja ateičiai, vat metams, dviem, trims metams, jums į priekį daug permainų, transformacijų. Vat taip, kaip vat jums bus toks laikotarpis, vat trijų metų laikotarpis, ar ten, nu, gali kabinti ant 3,5. Gali būti tokių pasikeitimų, kurie yra negrįžtami. Negrįžtami pasikeitimai svarbiose gyvenimo srityse. Tai yra ir su artimaisiais, tai yra su darbais. Dabar tik aš paklausiu dar kartą. Mes matėm, po tų visų transformacijų kortos rodo, kad jums viskas, nu ne tik, kad viskas, bet daug sričių pasitaisys. Ir tada, kaip sakote, ateis jau šviesesnis periodas. Tai rodo kažkokį ir žmonės, kažkokius naujus sutartis su naujais žmonėmis, su kitais žmonėmis. Būtų kažkokį tai planą ir romantiškų santykių rodo, tačiau, sakau, neįsimylėkit labai, neįsigalvokit, santykiai nebus pastovus, vėl kortos transliuoja. Darbai, įsipareigojimai nauji, dar darbai. Dokumentai ir kaip viskas bus, pasiūlymai. Ir jūs pati, nuo jūsų pačios tada jau daug kas priklausys. Ne taip, kaip suprantat, dabar likimas kiša koja ir jums trukdo. Ir čia sunku, ir čia įsipareigojasi, ir čia. Ir kaip sakot, net nežinot, kas jums trukdo. O po to laikotarpio viskas bus geriau. Tai va, jums dar kažkiek tai reikia pakentėti, paplanuoti. Ir po visų pasikeitimų bus lengviau ir geriau. Tai su tuo aš jūs ir sveikinu, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.